Pagal Lietuvos kaimo plėtros 2007-2013 metų programos priemonę Vietos plėtros strategijų įgyvendinimas įvairių Lietuvos regionų bendruomenė susitelkia tam, kad draugiai įgyvendintų vietos plėtros strategijas ir taip pagerintų gyvenimo sąlygas kaimo vietovėse. Pažanga, kurią daro vietos veiklos grupės siekdamos vietos plėtros strategijų tikslų ir skatindamos kaimo bendruomenės narius teikti projektus, yra akivaizdi. Tiek teikiami projektai, tiek jų administravimas atliekamas vis profesionaliau. Nuo pat 2009 metų vietos veiklos grupėms paskelbus kvietimus teikti vietos projektų paraiškas, iki šių metų Liepos pradžios yra patvirtinta daugiau kaip 2000 projektų. Tai yra didžioji dalis vietos projektų teikiamų vietos veiklos grupėms. Iš viso priemonė vietos plėtros strategijų įgyvendinimas skirta daugiau nei 438 milijonai litų. Svarbiausia yra tai, kad vietos veiklos grupės įgyvendinamos vietos plėtros strategijas skatina kaimo bendruomenės veikti kartu, imtis iniciatyvos gražinti savo kaimo vietovės. Jos tampa tarsi bendruomeniškumo traukos centru ir lyder metodo dvasios skleidėjas. Tokiu būdu kaimo bendruomenės gali gyvendinti aplinkos puoselėjimo ar socialinius projektus. Įgyvendindama projektą lyder metodu paramą gavo Trakų rajono jungtinė kaimų bendruomenė Užugiriai, kuri paramos lėšas panaudojo viešosios erdvės Angelų kalva infrastruktūrai gerinti. Gavo 70 000 litų paramą buvo pastatyta stoginė, įrengti takai, o likusi suma bus skirta vaikų žaidimo aikštelėms, suolelėms. Kilo tokia idėja įkurti Angelų kalvą, kuri buvo įkurta organizacijų ir žmonių dėka, jų iniciatyvumo dėka. Ir štai mes jau dabar turime 31 angelą, kalva skaičiuoja ketvirtus metus. Ir tikrai yra lankoma vietinių gyventojų, svečių iš Lietuvos ir užsienio. Praėjusių metų pabaigoje pagal lėšų išmokėjimą vietos projektams pirmavo Pakruojo, Tauragės, Kaišiadorių ir Ukmergės rajonų vietos veiklos grupės. Šiemet pastebima tendencija, kad atsiliekančios vietos veiklos grupės siekia pasivyti pirmaujančias, vyksta intensyvus darbas ir teikiama daugiau vietos projektų paraiškų. Trakų rajone atsirado tokia kaip ir sakrali erdvė skirta dvasiniams pamastymams, pasivaikščiojimams, ir jaunavedžiai labai mėgsta, atvažiuoja maldų rate, galvoja norus ir tikisi to gero bendro gyvenimo. Tai iš tikrųjų manome, kad prisidedame prie tos kaimiškosios vietovės ekonominės, kultūrinės ir socialinės plėtros. Vietos strategijų įgyvendinimo laikas pasibaigs 2015 metais.